Labas rytas. Baiginėjau pakuotis, jau pusė dešimt. Dešimtą valandą turiu jau check out pasidaryt. Gražus rytelis. Bus, manau, gerai. Baigiu rengtis. Apsiprausiu dar. Ryte atsikėliau pusę septynių. Nuvariau į valgyklėlę, virtuvėlę. Smontavau vlogą. Aišku, ten paskui atėjo tėvų, vaikų, tie vaikai ten klykoje, daužo įrankius, ten lėkštės, eina šikt. Ten 2 valandas, geriau 2 mėnesius Atlantė, negu tenais montuot vlogos tais vaikais 2 valandas. Nu, bet paskui ištraukau, sumontavau ir galima bus vėl grįžti į kelią. Šiaip visai neblogai, palisėjau. Kojytės gyvos atrodo visai, irgi. Va, jau matot, spyrė mane. Oh, thanks for staying. Viską beveik pasikroviau, rūbai išsikalbti. Tai kaip ir not bad. Bet iš tiesų jo, čia nuojas atvažiuoja, išvažiuoja, atvažiuoja, išvažiuoja. Visi po 1 arba po 2 naktis. Taigi pakalbino mane, čia kai kurie irgi, tai sako, mes irgi čia tik atvarėm apsiprausti, įsiskalbt rūbus ir toliau lekiam į kelią. Nes šiaip tai brangu, manau, mašinam, tai tikrai brangu čia nais apsistot ilgiau, tai plus miestelis šiaip tikrai gražus. Patys vakar iš vlogo matėt, tenais vatolumai priešais mane šviturys. Tai fainas miestelis, bet toksai nugrinai 2 dienų ir užtenka jį pamatyti. Paskui jau nebent į kalnus varyti, hiking ar dar kažką. Tai va, hebra čia ir atvaro. 2-3 dienom maksimaliai ir juda tolyn. Kylau nuo ežeriuko. Šilta. Šilta. Dar apie 1 kilometrą liko. Bet šiaip jo, dar kartą padariau išvadą, kad jeigu stoju polisėdiniai ir kažkur miestelio, kažkokios lankytinos vietos, kažkoksai veikla, va, kaip delfinų stebėjimas yra, tada 1 laisvadienį neužtenka. Nes realiai tą laisvadinį pusę laiko ten praeina, pusę laiko dar kažką, apsitvarkai, dar pavalgai, kažką apsiperki, kažką pafilmuoji ir dingsta, ir sproksa ta diena, tai nespėjau jūsų vardų užrašyti ant trispalvės, nespėjau muzikos atsisiųsti vlogam, tai žodžiu jo, jeigu tas laisvadinis nėra tiesiog rūmose gulėti, o kažkur jau miestelė ar prie miestelio, tai jo, reikia 2 laisvadienių, kad spėti visus darbus pasidaryti. Nu, bet nieko. 8 km per valandą greitis, kartais 6 būna. Čia toks vidurkis tarp 6 ir 8 į kalniuką. Čia hebra su nuotaikėlė. Nu, kažkur matytas sankryžėlė, ne? Už vakar vlogelį. Rodiklė
nepasikeitus. Huh. Be sustojimo. Be kojas padėjimo ant žemės. Huh. 6,5 km. 460 metrų sukilimas. Mašina rodė 8 minutės. Man kažkur apie 50 užtruko. Norvegijoje Dalsneba buvo 1500 metrų sukilimas. Per 21 km atrodo. Tai pavyko padaryti irgi be sustojimo per 3 valandas 17 minučių. Ten buvo next level. Ir palieku Akaroja miestelį. Good. Matyta aikštelė. Mano mėgojimo vieta. Ai. Nu jo. Tą kalniuką užpompavau, paskui nusileidau. Ir šiandien turbūt bus tas kalniukas pirmas ir paskutinis. Dabar šitus slėnių iki pat pagrindinio kelio iš tiesų lėksiu 5 km. Paskui bus matyt. Tai dar koksai 20-15 km daugiau mažiau tuo pačiu, kuriuo ir atvažiavau, o paskui bus nusukimas naujų kelių. Tai dabar dar turiu progą pasimėgoti buvusiais vaizdais. Jo, tai žvirkeliukas visai fainas, bet jisai čiaučiu trumpai tęsiasi prasiliekti. Thank you.
Drono kritimo zona čianais. Jo, va čia lindau pasimti jo. Lema dar čia tikrai sėkmingai. Faini kadrai gavosi dabar čia su dronu. Toksai gražus žvirkeliukas tarp tų laukų, tarp tų kalnų. Pavyko, pavyko. Jei patiko, paspaus prenumeruot. Judam po truputį link 100 tūkstančių, 169 tūkstančių. Tai labai ačiū jums. Dabar miniu ir atsiminiau istoriją, kai man atrodo, mes su Mindaugu ruošėmės į mano antrąją kelionę. Tai buvo iš Kauno į Slovakiją. Pavaikščiot po Slovakijos Tatrus ir tada vėl grįžti atgal į Kauną. Buvo 16 metai. Ir buvom kažkur prie vandens, dar su Mindaugo draugais ir vienas iš Mindaugo draugų klausė, kiek subscriberių turi YouTube'ai. Sakau, 68. Sako, čia 68 ar čia 68 tūkstančius. Ne, sakau, tiesiog 68. Ar 86? Vat geras klausimas. Dabar žodžiu. Tie skaičiai. Nu, sakau, po truputį, po truputį. Ir va, po kiek čia nais? 8 metų. Po 8 metų jūsų jau mano kanale 168 tūkstančiai. Žiauru. Bet indėlio daug reikėjo įdėti. Kažkas dar čianais manęs klausė, parašė man žinutę asmeniškai. Sako, bet tai kur tavo, tarasme, sėkmės istorija? Sakau, nu iki YouTube'o mano ir paspausk kanalo prašymas. Ir ten pamatys 1,2K video įkeltų. Tai vat, 1200 vlogų mano kanale. Va tiek tos ir sėkmės. Sėkmė lygų tiek, kiek sunkaus darbo idėjai. Tiek ir turėsi sėkmės. Tai vat, kažkaip tavo istorija įstrigo dabar galvoj, kai tie skaičiai panašus jūsų. Čiaur. Važiavau prie kryžkelės. Tai vat, dabar išsišakoja kelias. Nu, dviračio servisiuko aš taip pat važiavau. Ir nuvariau iki kraterio. O dabar jau grįžinėjant nusukimas. Ir kitų keliukų iki pirmo kelio grįšiu. Jo. Čia dar liko man 3-4 kilai. Nu, porą valandėlį turbūt kažkas tokio.
čia geras egzempliorius. Vaikai viduj. Free kempingas. Aš kaip suprantu, važiuojantis. Geras. Nes ten mačiau prie upelių žmonės dar šeiminėlę. Geras. Nu, ciūcka. Šiaip jo, iš tiesų, Zelandijoje žiauriai daug yra tokių antikvarinių mašinėlių. Žinot tą klipą ZZ Topų, kur pamiršau dainą, bet tenais, man atrodo, ZZ Topai keliose klipuose važinėja su tuo raudonu mašiniuku tokiu. Tai ir tokį mačiau. Šiaip žiauriai daug. Turbūt Zelandija nusileidžia tik tais va kokią, jeigu taip iš Europos, va kokią Norvegiją, Suomiją. Jie ten labai mėgsta tas tokius antikvarinius, amerikoniškus visokius modeliukus. Ir Zelandija čionais tai tikrai daug. Nu ir realiai kasdieną pamatai po kokį jau tokį 50-tų, 30-tų metų mašiniukus, tai gražu žiūrėti ir jie čia tokie atrestauruoti. Toks jausmas, kad čia nais, kai 90-aisiais metais buvo didesnės invazijos į Zelandiją, iš Anglijos ir kitų valstybių, atsigabenoja tas savo mašinas ir išlaikė. Tai jo, taip kartai žiūriu, wow. Galvoju, kad tik per pirmą pasaulinį karą galėjai tokias mašinytės pamatyti, bet čia jau Hebrom net pralėkė po kelias. Tik aišku, kai greit pralėkė, nespėjai ir nufilmuoti. Ar tie kalneliai tolumoj. Jo. Tuo baigsis mano lygios dienos. Šiandien visai smagus keliukas. Vienas tas kalnas ryte ir likęs kelias kaip sviestas. O karvės ateina. Atiduok kulšį. Kulšį atiduok. Arba pieno. Jėmuo žodžio aš. Dėmenėlis. Štai, iššokau į pirmą kelią, buvo 91 km. Čia realiai dabar nieko nėra labai, nei degalinių, nei kavinių, tai va tik tokį va barą privažiavau. Tai galvoju, reikia suvalgyti maisto, nes šiaip tuščių skrandžių myniu ir išsineš kažką išsinešimu, tai žuvies burgerių susakiau. Ir kol valgysiu, ieškosiu, kur pernakvoti. Bet šiaip tokia faina dienelė, meditacinė. Nu, ką pastebėjau, tai kad picos tai čia Zelandijoje tokios motininės. Jo. Paprašiau, paklausiu, turi stalą su rozetė, tai jo, sako, graukis. Žodžiu, visiems bon apetito. Jo, jau greit temsta.
Nu viskas. Pavalgiau. Reik varyti ieškot vietos. Pasiėmusi nešimui žuvies burgerį su bulvytėm. Tai šiandien turbūt jau po tos picos nieko nevalgysiu, tai bus ir toj pusyčiai. O tokie. Jo, bandom ieškot čia nakvynės vietos dabar tada. Dunsant dėl miestelį šinais. O, yra išteliukas, viską. Pratigert yra. Šiaip. Mačiau, čia yra nusukimas, bet turbūt, kad reikės miegot netoli kažkur čia įlindus į krūmus šalia kelio. Nes situacija, kad visur laukai. Čia šiaip realu miegot visai. Visai realu miegot. Visur laukai iš tiesų ir jie visi bus aptverti. Jokių miškelių nėra. Čia žolynas. Tik kaip ir visai čia. Neskaitant triukšmo. Neskaitant triukšmo, tai čia labai gerai. Gal ir su kamštukas susidėčiau šią naktį. Jokių problemų. Dar vieną vietą apžiūrėsiu. Mačiau mepsų. Arba stadione. Tiesiog reikia žiūrėti, kur toliau nuo kelio. Šiaip čia visur tinka. Bet čia ir bėgi šalia eina. Balonus, ausiai, garsai. Pavažiau truputį toliau keliuku. Tai šiaip fainą vietą radau. Žildinukai, viską. Ir čia toks jau pakampė. Čia šokia įmonė, sandėliai. Viskas užtverta, tai čia eismo nebus iš tos pusės. O čia pirmas kelias pagrindinis. Ir dar čia arčiau bėgiai. Tai turbūt garvežių teks paklausyti, bet nėra tikrai labai blogai. Čia metu palapinė. Kol dar kažkiek šviesos yra. Ir bus galima ištiesti kojeles po 92 km. Neblogai. Visai neblogai. O, atrieda žadintuvas. Čiū, čiū. Aš dabar su ausinukais, tai nebuvo daug labai triukšmo. Not bad. Kadangi picos privalgiau, tai desertui buvo mandariniukai mano mėgstami. Ir viskas. Rytoj bulvytės, burgeriukas laukia pusryčiam. Iš karto į trasą. Dabar jau vis mažiau ir mažiau lieka kilometrų iki didžiųjų kalnų. Zelandijos, kur Kuko kalnas irgi stūkso, tai ten jau bus vaizdų. Ten bus ledynų, bus gražių kalnų ežerų, bus gerai tenais labai. Tai jau visai nedaug liko. Kelias iš tiesų dienos ir turėčiau būti apsuptas šaltesnio klimato, manau. Dabar čia net nežinau, kiek laipsnių. 11.4. 11 laipsnių, o ten bus turbūt arčiau nulio. Tai jau, bus įdomu. Tai lėkiu turbūt ilsėtis ir susimatysime rytoj. Ačiū, kad sekat, ačiū, kad prenumeruojat. Dėkui. Čiau.